Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Gerą dieną visiems, čia Žinių radijos eteryje laida Greiti pietūs. Tai, ką ramybė ir šiluma jūsų namus, linkime mes su mano studijos viešne, žmogum Saulutė, žmogum aksominiu balsu. Sveiki, sveiki, gerbiama mano draugė, prisistatykite, kas jūs esate. Giedrė. Labas, labas Algi, labas klausytojai, žiūrėtojai. Kaip prisistatyti? Na, aš jūs pristatysiu. Aš padarysiu taip, paprastai būdu nuo pat jūsų pradžios. Anksčiau jūs buvot labai maža mergaitė Giedrė Vitkauskaitė, taip? Buvau ir ilgą laiką mane taip ir vadinai. Na, jo, taip, tikrai taip. Tada jūs tapote, išsikeitėt gražią lietuvišką mergautinę pavardę į kažkokią tai barbariškai skambančią Kilčauskinę. Kas tas Kilčauskas? Čia jūsų vyras? Taip, tai mano vyras, aš labai labai... Su Dominiku jūs jau 100 metų, ne, kiek jau? Jo, 15. Mhm. Gyvenęs labai daug tikrai. Ir jūs užgyvenot, kiek turtų užgyvenot, kiek deklaravot VMI. Ne, šito nereik sakyti. Jūs turit dukrą vieną, tai vaiką? Turim dukrą, du šunis. Nu, šunis nėra šeimos nariai, jie yra šeimos draugai. Daugiau. Kiek jūsų dukrai metų dabar yra? Vasara bus 13. Ne, labai sunkus amžius. Paauglystės pradžia. Labai sunkus. Jinai greit sakysiu jums, aš jūsų nekenčiu abiejų. Ir šunims aš turiu menį. Gerai, tiems, kas nelabai susigaudo, su kuo mes čia turim reikalų, aš pristatysiu, kadangi jūsų nėra Wikipedijoje, jūs dar nepasirašėte apie savo straipsnio, kas yra labai gėdinga, tai aš pabandysiu trumpai apibūdinti. Giedrė Kilčauskienė, dar Facebook'e žinoma kaip Giedrė Moss, kažkodėl mes apie tai vėliau pašnekėsim, pradėjo nuo pankroko grupės Summerland, jeigu mes kalbame apie grupės, ar buvo dar anksčiau? Pradėjau kažkas? Nuo grupės Dogbones. Dogbones, irgi buvo pankrokas. Tai buvo rokas. Ar kai jūs dainavot roką, punk roką, jeigu punk roką galima dainuoti, jūs nesakykit, kad tai buvo rokas, tai buvo punk rokas. Ar jūs darėt pogo šokį? Parodykit, kaip jūs dainuodavot. Pogo tai čianais, kada susikibus. Taip, taip, taip. Ne, mergaitės tai nedaidavo. Ne, mergaitės. Bet turite omenyje, kad punk roko laikais, punk roko terpiai, mergaitės buvo lygiai tas pats, kas berniukai, gal net ir blogiau, tai jūs turėjote ir pogo šokį. Beje, tuo metu, man atrodo, aš kažkurio periodu porą metų 95-97 metai viena iš labai nedaugelio, kuri dainavo roką. Aš roko maršą dainavau. Roko maršą dainavau? Da, nes aš paskutinėme su grupė Dogbones. O kuris tai buvo paskutinis? 91-ieji kokie, ne? Ne, 97-ieji. O, tai jis ilgai truko, taip. Lituanikos anksčiau baigėsi kažkaip, Lituanikos festivalė, ne? Pirmos antis, pirmi biksai, jeigu aš neklysiu. Dar prisiminkim Jurgą Šeduikytę, jūs tik nebuvote vienoje grupėje vieno metu, ar painėjau kažką? Mes negalėjom, nebuvom ir nebūsim vienoje grupėje. Nebūsis? Kas perbėgo juoda katė ar juoda šuo? Ne, nu tiesiog nebūsim vienoje grupėje. Rimtai, nu gerai, tai žinai, kad niekada nesakykit niekada. Jūs net su manim galit vienoje grupėje būti, jeigu aš galiu. Labai panorėsiu. Galiu. Jeigu jūs nieko prieš. Gerai, eikim toliau, žmonės, kurie nemato video ir negali jūs atpažinti per radiją, bet jau girdi, kad kažkoks girdėtas balsas, aš tada pasufliruosiu ir pasakysiu, kad jūs ko gero labiausiai iki šiol esate asocijuojama ir visai pelnytai su grupė Empty. Taip. Nu ir po to dar buvo, aišku, pieno lazeriai. Ir čia vėlgi vienos kartos mane. Mano karta, kuriems yra virš 30 metų, tai jie turbūt asocijuoja su Empty. Jūs turite omeny tiems nuo 30 iki 70 asocijuoja su Empty. Taip. O jaunesni turbūt labiau atpažįsta mane iš pieno lazerių. Taip. O kas jums pačiai buvo smagiau? Man iš principo patinka dainuoti. Bet ką? Bet ką. O ar buvo didelis skirtumas? Pieno lazeriai buvo labiau snobiška, gerai prasme, labiau lounge'as vadinamasis. Empty buvo tokia pop energija daugiau jie. Aš netgi sakyčiau, kad pieno lazeriai buvo, taip ir lounge'o ten buvo, bet ten punk buvo labai nemažai irgi. Mes patys... Pieno lazeriuose? Elektroninis punk? Mes patys save, savo stilių įvardindavom, kad elektro punk. Aha. Ai, ne, palauk, atsiprašau. Soft punk, hard pop. Gerai, jau. Gerai. Gerai, grįžtėm prie jūsų reikalų, kurių dar neišgvildenam. Turit brolius seserų? Ne, neturiu. Kilmė pagrandukė. Kilmė Vilnius. Vilnius, taip. Koks Vilniaus rajonas? Justiniškės. O mes aptarsim tada dar plačiau šiek tiek. Gerai, jūsų, kuriais metais jūs gimėt? 79. Geri metai. Buvo metai likę iki
Maskvos olimpiados, buvo metai, kai Pink Floyd išleido sieną, buvo metai, kai man buvo sukako 9. Gerai, pakalbėkim apie Empty. Man tiesą sakant, labai patiko Empty. Ir man. Ir daug kam labai patiko, tai buvo tikrai brandi, gera grupė ir daug kas stebėjosi, kad jūs kaip kometa įskriejot į padangę, sudegėt ir dingot. Kiek jūs trukot? 5 metai? 4? Ant bangos, pavadinkim taip, tai turbūt taip, kokie 4-5 metai. Po to aš dainavau Pieno lazeriuose ir vėl atsikūrė Empty. Po hiatuso, kaip sakoma, Wikipedia. Taip, bet jau... Jau aišku, tokio pakilimo. To nervo jau nebuvo, ne? Bet jūs vis tiek sugrojot, jūs turėt bosistę merginą. Kažkam koncertui jūs mačiau. Jinai beje Summerlandėse grojo su mumis irgi. 5 stygom. Neatsimenu. Bosistai labiausiai skriaudžiami muzikantai grupėje. Nieks nežiūri, kiek jie stygų turi. Nieks net negirdi. Tai labai apmaudu. Gerai, į solinę karjerą. Kada pradėjot ją ir kodėl? Ir dabar jūs esate tam pakilime, jūs dabar tuo gyvenate, ne? Papasakot. 2013 metais išleidau albumą Optinė apgaulė. Taip, aliuzija į ką? Pavadimas. Ne, dėl ko Optinė apgaulė? Daina tokia yra gerai, albume. Gerai, toliau teskite, aš jūs pertraukiu, atsiprašau. Taip. Ir ką? Kodėl aš tai padariau? Nes tiesiog jau su Pauliumi iš Empty. Paulius Kilbauskas. Paulius Kilbauskas, taip, beveik Ilčiauskas. Tiesiog nebekūrėm kartu, o man reikėjo tos kūrybos ir tada pasikviečiau kitus muzikantus. Paulius nuėjo savais keliais, na? Jis dabar kuria muziką filmams, beje, šiandien Rūdininkų knyginę koncertuoja. Šiandien Rūdininkų knyginę. Reiks gal ir ateiti, žinau, jeigu galėsi. Jis labai talentingas vyrukas. Jūs buvo grupėje 3 žmonės. Paulius, jūs ir amžinatilis... Darius Janušonis buvo. Darius Janušonis. Ir Darius Eurusevičius bosų grojo. O Darius Janušonis, kokio likimo tai žmogus? Jisai tragiškai mirė anksčiau laiko, ne? Taip. Ir beje, jo gegužės 2 gimtadienis būtų buvęs. Man jis labai labai svarbus žmogus mano muzikinėjame kelyje. Nes kai atėjau, kai pradėjau dainuoti Empty, mes 1,5 metų buvome pora su Dariu Janušoniu, taip. Ir tie didžiausi hitai, Gera mylėtis, Pabandyk, Jūra, buvo būtent sukurti, kai beprotiškame įsimylėjime, kuris truko 1,5 metų. Jūs neįsiskyrėt piktais, po to buvo vienoje grupėje? Ne. Neišsiskyrėm tikrai. O Sala? Saloje buvo pirmoji daina, kurią įrašiau. Ir tuomet jau vyrai nusprendė, kad pasiliksiu grupėje. O apie ką yra daina Saloje? O žinok, dabar jau nebeklausk. Man tuo metu buvo 19 metų. Taip? Kas mano galvoj buvo, aš dabar paklausius tekstų, nesuprantu. Bet tai nebuvo kanapės ir amfetaminas? Jis nepanašiai tokį žmogą? Ne. Bet tai buvo alus, ne? Nebūtinai. Ten kažkoks žodžių kratinys, supranti, aš tikrai dabar nepapasakosiu, kas buvo mano galvoje, nes aš nesuprantu. Labai gerai. Ir kuomet mes jau atsikūrę su Empty koncertuodavom ir man reikėdavo šią dainą dainuot, aš nežinodavau, kaip jie ištransliuoti žiūrovams, na, būdama tarkim 30 metų, ne? Kokį judesį parinkti ten, nes kažkaip, kvaila daina, tekstas kvailas. Jis buvo keisas. Aš pirmą kartą, kai išgirdau, tai mane suerzino, aš pamenu. Jo, jis buvo toks svetimkūniškas, netikėtas. Aš jums papasakosiu juokingą istoriją. Aš kai dirbau radijos stoty 18 aukšte spaudos rūmuose, vienas buvo radijos centras, ir ten buvo taip pat radijos stotis Znatvylį. Ten buvo lenkų radijos stotis, mes labai gerai ten bičiuliavomės 3 stotis, reiškia, vienam aukšte ten visko būdavo, ypač naktimis. Ir aš atsimenu kažkaip 2 didžėjai iš tos lenkų stoties, kurio su kuriais mes nebuvom ten bičiuliai, jie kažkokie nauji buvo, mes važiavom liftu ir kažkuris iš jų ten niuniavo tą jūsų Saloje ir jie taip tarsi norėjo prunkšti iš to, bet kita vertus matėsi, kad jie tai daro su pagarba, nes matyti jos stebino, kad nepaisant teksto, kuris buvo keistas, vis dėlto muzika buvo tikrai brandžiai sudėliota. Ir čia buvo turbūt Janušonio didžiausias indėlis, ar ne? Jie kartu su Paulium. Ja, aš nenuvertinu Paulius, bet Janušonis buvo tas, kuris grojo klavišais, kaip Vaikmanas apsistatęs, jis buvo pilna software, nes tada ir hardware, nes aparatūra, gerai, mes čia nuklystam į specialią terminiją. Tai visi tekstai būdavo jūsų, tiek Empty, o... Pieno lazeriuose taip pat didžioji dalis buvo mano tekstų, bet
kažkuriuos dar ir Andrius Šarapovas parašydavo. Pieno lazeriai buvo labai didelė grupė, jeigu mes tikėsim Wikipediją, aš atsiverčiau, tai ten buvo ar tik ne virš 10 atlikėjo, ar čia visi, kurie tenai buvo kažkada, kažkur metu. Kur, turbūt metams bėgant vis tai vieni išeidavo, kiti ateidavo. Nu, galima ten ateiti dabar, bet kam, kaip kaip beta versija, kaip atidaryto šaltinio programa. Gerai, mes tą aptarsim šiek tiek vėliau, turim dar daug klausimų jums iš Facebook'o taip pat, likit su Žinių radiju, mes padarom pertraukėlę dabar. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Greitai pietus eteryje svečiuose Giedrė Kilčauskienė. Facebook'e dar žinoma kaip Mos. Kas per Mos, Giedrė, kame reikalas? Čia labai vaikiška. Ar turit pagrindimą tam? Nu, čia, jo, čia vaikiška. Jums gėda šnekėti apie tai. Nežinau, labai paprastai viskas, tiesiog su drauge buvom Palangoj. Taip. Ir nusprendėm, kad jinai tokia graži kaip Angelina Jolie. Taip. O mano kojos tokios gražios kaip Kate Moss. Gerai, gerai, šitą temą mes išsėdėm. Kiek jūs esat išleidusi per savo karjerą albumų, kartu paėmus nuo Dog Bones iki pat dabar solinės? Dog Bones yra albumas, 3-2-3 vadinosi, kasetėje. Kasė MC, labai įdomu. Ir beje, ant viršelio yra padėkos, žinai, ir padėkota ačiū Bombai Records, kad mūsų neišleidote. Rimtai. Kas buvo konfliktas, ar ne? Mes, kai su Dog Bones pradėjome groti, kaip tik buvo trys grupės, kurios galėjo iškilti. Tai buvo Lemon Joy, tai buvo Biplan ir buvo Dog Bones. Visi mes labai gražiai draugavom ir konkurencijos tokios lyg ir nebuvo jokios. Tai kažkodėl Lemon Joy'us ir Biplanus išleido, o mūsų neišleido. Tai va, tai ir padėkuojam, kad neišleido. Tai, žodžiu, Dog Bones yra albumas, su Empty yra trys. O su Pieno lazeriais aš tik vienam albume dainuoju. Tada... Nes kituose dainuoju aš. Ne, kitose džiazų dainuoja. Aha. Tuomet kas dar yra? Tai buvo visai maža mergaitė dar tada, ne? Džiazų buvo tada 16 metų. Tokio ūgio jinai buvo. Kišeninė. Kaip lizardas. Tai mano solinis yra 6 ir džiazo miniatūros 7. Džiazo miniatūros yra kas? Džiazo miniatūros yra projektas, kuriame aš dainuoju. Gerai. O kokie jums paklūsta instrumentai? Papasakokite apie savo muzikos karjeros, muzikos mokslų krimtimo pradžią. Žodžiu... Pianinas yra privaloma jums. Privaloma, taip. Kažkiek groju. Aš esu dėl ko aš klausiu, nes žmonėms, kurie nežino šito pasaulio, jeigu jie mato dainininkę, kuris scenoje visada yra frontwoman, ane, jinai niekad neturi instrumento šalia savęs. Nebent išimtis kai kurios, kaip Diana Krall, džiazo pianistė ir vokalistė, arba Kristina McVie iš Fleetwood Mac, jinai grodavo ir elektropiano. Ir žmonės dažnai galvoja, kad ta dainininkė, jinai nemoka nieko groti, jo, tai yra visiškai neteisybė. Ne, aš moku, nes aš turiu savo studentams akomponuoti, tai kažkiek moku, bet ne taip, kad scenai. Bet apie dainininkes ir muzikantus, instrumentalistus, aš žinai, turiu savo teoriją tokią. Gal aš neteisi, bet galima diskutuoti apie tai. Man atrodo, kad moteris gali scenoje dainuoti ir šokti. Kokiu instrumentu ji begrotų, vis tiek atsiras vyras geriau grojantis už ją. Ir žinai, kodėl taip? Kodėl? Man atrodo. Kad todėl, kad moters prigimtis būti gražiaja, ne? Kad tiesiog žiūrėkit į mane ir gerėkite su manimi. Moters prigimtis yra ne tik būti gražiaja, bet ir daryti tuos pačius darbus, kaip ir vyrai. To, aš pabaigsiu papasakot, taip. Man keisė, kad aš turiu būti feministų šitą studiją, taip? O vyras, supranti, vyras, nu, jis nerodys, koks jisai gražus ir puikus. Jis rodys, kaip jisai moka žaisti su žaisliuku. Bet jis tokiu būdu parodė. Jis demonstruos, kaip, pasižiūrėk, žinai, kaip, nu va, mašinytė važiuoja. Bet jis tokiu pačiu būdu parodys lygiai tą patį, ką nori moteris parodyti tuo,
kai jinai rodo, kad jinai yra graži. Tikslas yra lygiai tas pats. Taip, bet jisai, nu, tebūnie moteris gali būti atviresnė, žinai, o vyras galbūt tiesiog prisidengia, kad visiškai jo atvirai nepamatytų. Ponas ir ponai, mes ką tik išgirdom labai drastišką, antimoterišką, seksistinį demaršą iš merginos, kuri dainavo pankroko grupė, dėl nekokiais atave nėra. Aš, Giedrė, su jumis dovanau, kad tikrai nesutinku. Aš manau, kad moteris yra puikios instrumentalistės ir visa plejada mergaičių talentingų, kurios valdo instrumentus nuo akademinės muzikos iki džiazo. Aš ir nesakiau, kad nėra talentingų, yra beprotiškai talentingų, bet vis tiek atsiras vyras, kuris talentingesnis. Na, vis tiek, aš vis tiek nesutinku su jumis. Gerai. Yra tokių gerų muzikančių, kur vargu ar esi, kaip galima sakyti, kad šitas vyras yra labai, tarkim, gera pianistė. Tarkim, taip. Ir jūs sakot, kad visą laiką atsiras vyras, kuris geresnis už ją. Jie yra tokiam lygyje abudu, tiek jis, tiek jį, kad jie negalima jų lyginti, jie yra skirtingi. Jie turi savo braižą. Ir aš jums minus daug karmos taškų, gerbiamą Giedrę. Šiandien namie sukalbėkit tėvę mūsų, ten 15 kartų. Užsidėsiu motinos Teresės Maikė. Maikė motinos Teresės, labai gerai. Turiu. Puikiai. Tai gal jinai yra Maikė su motina Teresė, o ne motinos Teresės Maikė. Yra netgi atsiųsta, kad from motina Teresė. Nu, tik, tada tikrai gerai. Ir vis dėlto, kas be pianino? Ar jūs neturėjot niekada noro išeiti, pažiūrėjus, su ritminę gitarą į priekį? Mano mokymasis gitara pasibaigė po savaitės, nes... Net ir tai ne po savaitės, po mažiau, nes skaudėjo labai pirštus. O vyrui galvą? Ne? Ne. Pirštus taigi turi skaudėti. O ką aš manot, pavyzdžiui, grįžtant prie moterų instrumentališčių, apie Candy Delfer, puikis saksofonistė, kuri groja pas princą ir ne tik? Gerai, manau. Jūs manot, kad atsirastų už ją vis laik geresnių, kas Charlie Parkeris ar Lietuvoje kas nors? Praspaliauskas. Ne, gingdėjom, aš nesakau, kad kas nors... Pabaigiam šitą temą. Gerai, pabaigiam, einam prie kitų. Kokie instrumentai jūsų mėgstamiausia yra? Kuris instrumentas yra jūsų pats mylimiausias? Turbūt tas pats... Aš niekad apie tai nesusimašiau. Nu, pirmas įkį, va tokį klausimą. Tai aš... Savo atsakysiu. Aš galbūt... Klavišiniai instrumentai ir... Todėl, kad jie mano praktikoje daugiausiai yra naudojami, ne? Aš dažniausiai dainuoju su pianistu, ne? Taip. Bet klavišinis yra labai plati sąvoka, ten yra elektropiano ir tradicinis pianinas, fortepianas. Tradicinis. Ir padai švelnus vadinami, ir styginiai. Gerai, tradicinis pianinas, sutariam. O žanras jūsų pats mylimiausias? Džiazas turbūt, ne? R&B? Turbūt soulas, jeigu aš laisvalaikiu, ko aš klausausiu. Taip. Soulo daugiausia, taip. Pop. Mindaugas Dulinskas, mano Facebook'o bičiulis, sako, jis neklausė jūs, jis sako štai, kad bene geriausia vokalistė Lietuvoje, linkėjimą jai, pieno lazerį, trys šauktukai Giedrė, tave tikrai galima vadinti muziką. Ačiū, sako jis. Ką jūs jam į tai? Ačiū, malonu. Gerai, pakalbėkime dabar apie siaubingus dalykus. Jūs Vilnietė iš Justiniškių. Taip. Man jūs kažkada pasakojot labai kraupių istorijų apie iš savo vaikystės ir papasakojot jas dar kartą visiems klausytojams. Ten buvo karai tarp satanistų ir metalistų, ane, ir jūs buvo. Jo, aš esu gavusi nuo urlagano į galvą. Dėl ne į galvą, mano. O į saulės rezginį. Nes, žodžiu, man buvo 13, 14, 15 metų. Taip. Pati ta paauglystė. Ir tuo metu Justiniškės, jie, getai tokie buvo naujas rajonas. Ir visi suvežti vaikai ir tėvai iš skirtingų rajonų. Ir paauglystėj labai, aišku, norėjosi pasirinkti kažkokią hebrą, su kuria būti, ir buvo dvi galimybės, arba su urlaganais, arba su metalistais, satanistais. Ir gerai. Kadangi su urlaganais nelabai apie ką buvo kalbėti, o su metalistais, satanistais bent apie muziką galima buvo pakalbėti, tai aš, aišku, pasirinkau juos. Nu va. Ir jūs netapot urlaganę, tapot metalistę satanistę ir išaugot į džiazo chrizantemą. Taip. Kiek jums metų tada buvo, kai jūs užsipuolė urlaganai? Tada 14. Atėmė iš manęs playerį ir akinius. Walkmaną playerį kasetinį? Kasetinį. Tai buvo didelis turtas tada. Čia šiais laikais žmonės... Močiutė iš Vokietijos buvo parvežusi. Šiais laikais jaunimas turi iPadą, iPod, nuo iPod'o viskas prasidėjo, dabar telefonuose pilna, o mes savo laiku mes... Turėjom tuos, baterijų užtekdavo pusėj kasetės prasukti ir tai buvo toks turtas, ne? Aš žinok, dar prieš kokius 3 metus naudodavausi kasetiniu diktofonu. Mhm.
Mini kasetės? Ne, ne, paprastos kasetės. Naudodavosi tam, kad klausytų muzikos? Ne, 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 tiesiog įrašyti, nu, kai šauna mintis kažkokia. Įkvėpimas. Taip. Gerai, čia Giedrė Kilčauskė, ne? Buvusi Vitkauskaitė, empty vokalistė, solinės karjeros puoselėtoje. Mes grįšim po žinių. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Čia žinių radijos eteryje greiti pietus svečiuose Giedrė Kilčauskienė Vitkauskaitė, kuri yra dainininkė. Pakalbėkime apie Arūno Kutkevičiaus klausimą, kuris skamba taip, kada Lietuva turės pasaulinio lygio pop dainininką. Man tai keistas klausimas, mesgi turim ir Woody, ir Mamontovą. Man labai, žinai, kas irgi dar nepatinka. Kas? Man nepatinka, kai žmonės sako, išgirdė kokią nors gerą grupę lietuvišką, sako, niekada nebūčiau patikėjęs, kad lietuviai groja. Mm-hmm. Nu, šaunuoliai, kaip Lietuvai, labai gerai. Šiaip seniai tie laikai praėjo, mes turim labai geras skambės, jau yra daug taip, grupių, taip. Kurios visiškai gerai. Taip, kad klausimas, kad tų pasaulinio, tai jų yra tik tiesiog kol kas mažesnėse scenose. Ir yra nežmoniška konkurencija, mes nepamirškim ir to. Taip. Gerai, man toptelio dabar spontaniškai dalykas, aš susiradau per žinias YouTube'e kūrinį, kurį jūs privalot žinot. Ir pažiūrėkim, mm-hmm. kaip jums seksis į dabar tiesiog gyvam eteriai sudainuot, gerai? Aš net nesakysiu, kas tai yra, pažiūrėkim, aš jums duodu savo tabą. Ir pažiūrėkim, kaip jums seksis. Jeigu norite, aš jums padėsiu. Tall and tan and young and lovely the girl from Ipanema goes walking and when she passes each one, she passes, goes out. Pirmin. When she walks, she's like a samba that swings so cool and sways so gently that when she passes each one, she passes, goes out. Biškia aukštokai. Čia jums per aukštai, man tai čia per žemai. Gerai, ačiū Giedrė, jūs sudainavot neblogai. Kiek kainuoja biletas jūsų koncertai ir koks artimiausias yra, reklamokim? Nu, nežinot net. Dabar galvoju, koks... Kad ką tik buvo tokie svarbesni. Na, bet kokia, tai aš tikiuosi jūs gegužės antrą pamatyti tamstai, gerai? Taip. Kaip jūs apskritai vertinat muzikinį Lietuvos pasaulį? Mes ką tik šnekliavom apie tai ir jūs manimu, jis yra pakankamai neblogas. Mes kaip ir atsakėm, Arūno Kutkevičiaus klausimą. Gerai. Kas jūsų draugai muzikantai? Juk nepaslaptis, kad Vilniuje mes turim tą pačią hebrą, čia gerąją prasme. Taip. Tie patys keli bosistai, tie patys keli klavišistai, kurie labai gerai muzgantai yra. Ir taip mes ir verdam Vilniuje, jūs verdat tuose sultise, bet tai nėra blogai. Koks jūsų komentaras būtų šito klausimo? Ko nelik tai nėra nieko panašaus, ar Klaipėda, ar irgi turi savo? Apskritai su kitais miestais yra sunkiau, pradedant muzikantais, baigiant vietomis, kur groti. Mhm. Nes... Klaipėda yra Kaštonas, Kaune yra, man atrodo, irgi klubų pakankamai. Ar ne? Na, pavyzdžiui, Kaune aš tik tai vasarą įsivaizduoju, kur galėčiau dainuoti. Ryšių kemelyje. O žiemos metu kur ten dainuoti? Aš vakar kaip tik buvo Oazai Šilainiuose, naujas klubas. Linkėčiau ten apsilankyti. O ne? Tai, čia rimtai. Rimtai, visai rimtai. Gerai, o kaip dažnai jūs koncertuojat? Aš dažnai koncertuoju uždaruose renginiuose. Jūs esate tokia subkultūrinė dyva. Ir, žodžiu, gaunasi turbūt, kad kartą per savaitę koncertuoju. O kiek kainuoja bilietas jūsų koncerte? 10 eurų. Čia labai daug yra. Ne. Ne, gerai, ne. Pakalbėkime apie jūsų pedagoginę veiklą. Jūs dėstote koledžią. Jūs dalinate savo... Vilniaus kolegijoje, ritminės muzikos katedroj. Kas tai galėtų būti? Ten yra populiariosios muzikos skyrius. Taip. Ir ką, ir mokinu... Jaunus žmonės dainuoti ir improvizuoti. Nemokinat, o mokot Vilnietę jūs. O Erika Dženiks buvo jūsų studentė? Buvo. Jūs turbūt labai juokdavotės iš to, ne? Nu kaip, labai gera studentė. 10 gavo. 10 iš jūsų gavo, gerai. O įsivaizduokime, aš ateinu pas jūs įstoju tą koledžą kažkokiu būdu stebuklingu. Ir ateinu į jūsų pirmą paskaitą. Ir aš sėdžiu toksai
liūdnas berniukas visoje auditorijoje, visi linksmi, jūsų studentai, o aš liūdnas. Ką jūs man sakot? Individualios paskaitos. A, individualios paskaitos? Taip. Tai jūs man nupirktumėt ledų? Aš jums pirkčiau karšto šokolado, kaip Bethovenas atsidėkojo kažkuriam iš to meto didžių muzikų. Neatsimenu, kas tai buvo, kuris davė Bethovenui, jaunam Bethovenui pamokų ir neėmė iš jo pinigų, bet sako, aš mielai sutiksiu, jeigu tu mane pavyzdinsi šokoladų bare. Tai pas mus tas pats bus gerai. Kuo skiriasi dabartinė studijuojančių karta nuo jūsų kartos? Ar yra daugiau noro, ar ne? Yra turbūt, jeigu man besimokant, reikėdavo ieškotis informacijos ir kažkokių tais įrašų, koncertų, video įrašų. Ir tos kasetės keliaudavo iš rankų į rankas, bet jos labai brangios ir svarbios buvo. Dabar visa informacija yra prieinama tiek internete, tiek daug natų yra išleistų, kurias jau gali gauti. Ir žodžiu, viskas padėta ant lėkštutės, o kai viskas padėta ant lėkštutės, tingisi net valgyti. Ar nėra taip tada, kad neapsimoka apskritai stoti jūsų kolegiją, o užtenka viską YouTube pasimti? Nes mes tikrai žinom, kad yra labai, labai daug medžiagos. Taip, bet apsimoka ir būtina. Vien dėl to, kad yra daug muzikantų, su kuriais tu susipažįsti toj kolegijoje ir pradedi. Labai ir pradedi, žodžiu, savo muzikinį kelią. Nes jeigu tu tik tai vienas prie YouTube'o žiūrėsi. Bet tu gali formą susirasti kokią nors koreiečių kilmės amerikietę, kuri domisi tais pačiais akordais ir jūs galų gale eventualiai susitinkat kur nors Londone ir susidogėt. Gali būti, bet tegul tai būna papildomas, žinai. Toks. Gerai. Mindaugas Vitas klausia, ar nesunku pragyventi iš muzikinės veiklos Lietuvoje, būnant kitokiais prašęs kabutėse? Čia matyti su gera konotacija. Ne, nesunku ir įmanoma. Jūs pilnai pragyvenat iš to, ar aišku, jūs gaunat iš savo pedagoginės veiklos, bet tai turbūt nėra dideli pinigai, ne? Vien tik tai koncertuojant turbūt būtų sunkiau. Man labai padeda tas pedagoginis darbas. O privačiai jūs dėstot kam nors pamokas? Trečius metus jau nebedėstau. Anksčiau dėstydavau. Nes tai būtų nelabai etiška koledžo. Ne todėl. Tiesiog sunku dirbti su žmonėmis, kurie ateina privačiai mokytis, nes dažniausiai jie šiaip įsivaizduoja, kad dainavimas tai yra. Išsižioja ir yra, ir kad tai yra, išmoksiu savo dainuoti, o aš manau, kad dainavimas ir muzika yra scenos menas, jį būtina yra parodyti. Tai ne kaligrafijos kursai. Ar yra buvę tokių situacijų su pedagoginė veikloje, kad jūs matot tokį nevykusį studentą, kad jūs norit jį paliesti burtų lazdelę ir paversti jį į fūžę? Ne, taip nėra, nes jis nebūtų įstojęs. Na, pas jūs yra atranka, na gerai. Giedrius Grigaitis klausė, ar atsimenat koncerto Ukmergėje, kai jos dar vadinotės The Balloons? Ar tai buvo? Ne The Balloons, o Summerland. Ai, Summerland, gerai. Supainioju. Kažkokia kita grupė. Atsimenu. Rockmergė 97. Mano buvo tokio ilgio plaukai ir taip va per vidurį sklastymas. Gerai. Gerai. Jonas Linas klausė, mėgstamiausi trys atlikėjai ir trys atlikėjos. Pradėkime nuo vyro. Čia neapsiribojasi į Lietuvą, ar Roisin Murphy. Kurią jūs šildysit. Taip. Mes apie taip šnekėsim dar vėliau. Tuomet daug, bet aš tris tik tai pasakysiu, ne? Sylas. Taip. Ir kas ten dar? Aretha Franklin. Kas čia tokia? Aš jau kauju. Gerai. Eglė Urb klausė, ar paaugo Lietuvos klausytojas per 25 nepriklausomybės metus? Labai geras klausimas, beje. Nes mano galva paaugo ir žiauriai. Mano galva irgi paaugo, ypač mano klausytojas, nes jisai vis vyresnis ir vyresnis. Ir greit mirs. Kai žinai, mano laiptinėje anksčiau gyveno 5 aukšte Lina Orlova. Ir vienu metu, aš 2 aukšte gyvenu, vienu metu atsikraustė Pušas iš G&G. Irgi į 2 aukštą. Ir aš savo dukrai, jai tuo metu kokie, nežinau, gal 8 metai buvo, sakau, o tai galima bus jam sessionus pas mus namuose rengti. O visi kiti kaimynai yra senukai. Taip. Ir Saulė,
Sako, o tai kas klausys? Saulė, jūsų dukra. Saulė, taip, mano dukra. Sako, o tai kas klausys tų jam sesijų? Sako, nu ką žinau, sakau, gal kaimynai. Ir Saulė, man atrodo, mūsų kaimynams tos tavo bosanovos labiau patiktų. Suprask senukų muziką, žinai. Nu jo, tai jinai gana teisi, sakyčiau. Tai nebuvo jam sesijų? Ne, nebuvo. Audrius Sutkus, prašau jūsų pasidalinti prisiminimais apie Kristijoną Karinauską. Kas čia per vienas? Kristijonas Karinauskas irgi yra... Man labai girdėtas. Buvo, bet, buvo, nes jau ir yra miręs. Buvo empty būgnininkas. Jis irgi miręs. Taip. Ir, labai fatali grupė buvo. Nu, buvo tokie laikai. Ir, žodžiu, prisiminimai yra šilti ir gražus, bet aš jį labai mažai pažinojau. Nes aš jau, kai atėjau į empty, jis kaip tik išėjo iš tos grupės. Va, bet toks... Vienas šilčiausių žmonių, iš tikrųjų, jis, man atrodo, žinai, iš tų žmonių, kuris galėjo bendrauti nuo bomžo iki prezidentės, visą laiką taip, nu, prisitaikydavo gražiai, mokėdavo labai taktiškas. Kaip burtininkas, burtininkai tokie yra. Ar man dabar toptelio, kodėl empty? Ar dažnai klausdavis, dėl ko tos man atrodo, Dovydas Bluvšteinas sugalvojo šitą pavadinimą. Specialiai su klaida, jeigu turime anglišką žodį. Taip. Ir, žinok, beje, mano trys grupės. Dog Bones, Summerland ir Empty. Visos taip turbūčiukas supainioti pavadinimai, nes Dog Bones vienas žodis. Taip. Tuomet Empty su įtrumpaja, jokios reikšmės neturintis žodis, ne? O Summerland dažnai užrašydavo su dviem M, bet mergino sakė, kad turi būti su viena M. Labai komplikuota. Tai sako, kažkoks tokie sutapimai. Jūs apšildysit Roisin Murphy. Jinai Roisin tarėsi? Ir sakėt Roisin. Kiek aš esu girdėjusi, kaip ją pristatinėja filmuotose, tarkim, YouTube, tai sako Roisin. Tai taip ir turėtų būti. Šiaip jos vardas reiškia rožė. Keltiškai, gėlų kalba, kažkokia keltiškai, taip. Tai jinai iš grupės Moloko, arba Moloko, kaip kirčiau dar, ne? Moloko. Tai kas jums labiau patiko, Moloko ar jos solinė karjera? Nes solinės, pavyzdžiui, aš nelabai žinau. Moloko. Ir noriu irgi papasakoti tokią istoriją su Empty susijusią, kad 99 metais tuo metu ir buvo ant bangos jos daina Sing It Back. Ne jos, o grupės Moloko. Taip. Taip. Ir mes su Empty buvome Šiauliuose ir ten yra toksai didžiulis viešbutis, gal ir vadinasi Šiauliai. Man atrodo, taip. Labai man gerai žinomas viešbutis. Taip. Taip. Visiems. Ir, žodžiu, po koncerto pakoncertavom ir ėjo miegot. Aš su Darim Janušoniu buvau vienam kambarį, o Paulius su kitu Darim buvo kitame kambarį. Ir man, aišku, beprotiškai patiko ta daina, Sing It Back. Ir aš pabundu nuo to, 8 aukšte, kad Paulius su Darim įjungtą televizorių į kišą man pro langą, va taip, kad aš išgirščiau, kad Giedrė, taigi groja tavo gabalas, kokia 5 ryto, jau šviesu buvo. Gerai, po pertraukėlės mes grįšim į paskutinį mūsų setą. Čia Giedrė Kilčiauskienė mūsų studijai. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Dainininkė ir muzikos pedagogė Giedrė Kilčiauskienė yra mūsų studijoje. Paskutinis mūsų pokalbiukas prieš 1 valandą ir Remigijus klausė, kada bus pasaulinės gastrolės jūsų, kuriame galėjus girdėti bus galima, sako jis. Tai Roisin, kai apšildysiu, tada bus galima girdėti. O šiaip sekit informaciją Facebook'e mano. O jūs esat mažiausiai į Londoną arba į Dubliną, į Norvegiją, kur daug lietuvių? Birmingemo džiazo festivalyje 2 kartus dalyvau pernai vasarą paskutinį kartą. Gerai. Dabar, jeigu apie pasaulį, tai... Apie pasaulį čia klausimą. Berlyno Unique džiazo festivalis bus gegužės 24 koncertuosiu. Tai o Sachalino pankroko festivalį jūs praleidžiu. Gerai. Žilvinas Nielsen klausia, ką manote apie G-Jan?
Aš nežinau, kaip jie tarti. Aš irgi nežinau, kaip mergaitė tarti. Jauna, kur labai išpopuliarėjo, kur talentinga tikrai yra. Jūs nelabai turit komentarą, ne? Turiu, šaunuolė jinai yra. Šaunuolė. Jinai yra šaunuolė jo. Gerai. Pernai jūs mama ceremonijoje pripažinta metų atlikėja. Aš nežinau to, aš dabar googlindamas tai išsiaiškinau. Kaip, koks jausmas? Normalus. Ar buvo smagu? Ar tikėjotės? Ne, aš nesitikėjau. Aš nesitikėjau, bet turbūt Martynas Tyla mane prakišo, prastumė. Jūs taip tiesiai atvirai. Ačiū jam už tai. Jis yra jūsų menedžeris? Taip, padeda. Čia buvo Egidijus Dragūnas, sel grupės siela prieš... Jau žinau klausimą, tai neklausk. Aš tikrai net... Jis tiesiog labai skeptiškas buvo apie Martyną Tylą. Jis švelniai tariant skeptiškas pasakė, tai nu, tikrai... Nu, aš nekartosiu, kai jis pasakė apie Martyną Tylą. Jūs nesidalinat su juo to sentimentu apie Martyną Tylą. Jis jums gerai, ne? Ne, gerai. Giedra, ar turit absoliučią klausą? Ne. Kodėl? Nu, nežinau. Tai yra genetiniai, fiziniai dalykai. Neturiu. O jūs nematot, kad galima išlavinti? Yra galima, įvairių teorijų. Galima, tai ir metodikų yra. Gerai. Koks jūsų mėgstamiausias akordas, kuris... Aš pastebėjau, kad kai muzikanto... Mage 7, pasakysiu. Mage'iniai, taip. Mažo mano, netgi mano, jeigu paklausytum albumo, tai be abejo, ten muzikantai gražiai suaranžavo, bet aš pati kūriau muziką tik prie pianino. Ir visur Mage 7, tai nu, toks... Gerai, jūs bent jau atsakėte šitą klausimą, nes mano patirtis sako, kad kai tik be paklaustum muzikanto, gero muzikanto apie jo mėgstamiausią akordą, jie dažniausiai pasimeta ir dažniausiai neatsako. Ir tik labai prispausti prie sienos, pagaliau pasako, nu gerai, va šitas. Jūs pasakėte iš kart, mažor 7, tai yra didelė tercija, maža tercija, didelė tercija. Domis valsiai, gerai. Eikim toliau. Kaip auklėt savo vaiką, ar gerai? Aš leidžiu jai aukti. Pačiai, bet nu prižiūrit? Nu be abejo. Ir neleidžia su urologanais muštis, kaip patika darėt? Kad nežinau, mes dabar centre gyvenam, tai žinai. Už ką balsavot Vilniaus mero rinkimuose? Aš liberalė. Gerai. Taip ar ne žaliojo tilto skulptūroms? Ne. Ne. Paskutinis klausimas. Prieš atsisveikiną. Turėjo tau skrą nosyje. Kuris dabar? Atidavė dukrai ar pardavė tibėjai? Labai paprastai. Tiesiog prieš filmuojant videoklipą Gerą mylėtis išsiėmiau ir nes turėjo nugrimuoti veidą ir pamečiau. Visiam laikam. Ir paskui tiesiog užaugo. Gedrė Kelšauskienė. Ačiū Jums, kad atėjot pas mus. Aš linkiu Jums labai didelės sėkmės scenoje ir gyvenime ir kada nors mes... Ačiū. Dar pasišnekėsim. Visų gero visiems. Iki gero pavasario. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.